tas rungtynės nebuvo pačios gražiausios. 21 klaidė iš abiejų pusių. Bet aš manau, buvo atkaklės ir ta šventė, aš manau, pavyko. Nors buvo kietos, bet gana korektiškos rungtynės, vyrai grūmėsi, gaila, kad nepavyko išvengti traumus, nurkių ir didesnių, čia labiausia gaila šito. Bet čia, aš manau, žmonės, kurie susirinko, turėtų būti patenkinti. Rungtynėmis ir jų baigtim. Aš manau, kad labai gerai idėja turi pagirti organizatorius. Ir labai džiugu ir man pačiam, kad aš esu dalyvis, tebūnė ir truputį kitoj pusėje. Bet tai tokias istorinės rungtynės šventė, tikrai graži, gražus pagerbimas. Ir aš manau, kad šitos rungtynės, šitas ažiotažas, jeigu kalbant aplamai, tai turėtų būti didelis poveikis krepšinio aplamai ir ypač mūsų šalyse, tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje. Aš manau, kad po tokių aistrų, po tokių rungtynių, po tokios šventės atsiras daugiau vaikų bumsinčių kamuolį, žaidžiančių krepšinį ir bus didesnis impulsas tiek vienoje šalyje, tiek kitoje. Tai geros, gražios tradicijos. Ir tarpusavio derbiai vyksta visada atkakliai. Tai tokia, sakysim, prieš rungtyninę. O pačios rungtynės numatėt, nes mums iš tikrųjų buvo tai kaip finalas kažkoks. Nors mes buvom žaidę dviejas rungtynės ir žaidėm su Švedijos rungtynė. Ir kaip pasakyt, nėra tokie silpni, kaip mes galėtume galvoti. Ir tikrai su pagarba galiu tik tai atsiliepti apie rinktinę, todėl kad ir trenerio darbas. Ir matosi rinktinė, gal jie neturi tiek talentų, bet toli gražu mes negalim lyginti Švedijos rinktinės ir Lietuvos rinktinės. Ir ypač kada jie žaidžia Lietuvoje, ir ypač kada jie žaidžia Halėje. Šitą žinau. Aš užaugau ant to, aš galbūt pats dėl to tapau susijęs su krepšiniu. Taip, kad mums buvo iš tikrųjų nelengva ir tikrai tas buvo, matėsi mano žaidėjus, tai, ką mes buvome matę, kai kurie tiesiog pamiršdavo per tą visą emociją ir buvo daug klaidų, buvo daug tokio sąmyšio. Bet turiu pagirti, kad mes neleidom pabėgti Lietuvos rinktynėje, mes atsitiesdavom, mes vydomės, mes visą laiką rasuodavom į nugarą. Jeigu ne klaidos ar požios, jeigu tie nekovodavo atšokusio kamulio, promestos baudos tiek Lietuva nepataikė, tiek mes. Ir sakysim, mes turėjom gerą šansą truputį padaryti kitaip, kaip buvo prieš 70 metų. Iš kart turiu pasakyti, kad tai būtų, kaip pasakyti, tik sąlyginai, čia ne Europos čempionatas. Ir, nu ką, pasiruošimas vyks toliau. Grįžtam į Rygą, analizuosim, teisysim. Toks yra esminis dalykas šitų varžybų, kad mes mokintumės iš savo klaidų, kad mes kuo ekstremaliose situacijose žaistume ir kad mums būtų kuo sunkiau, tada, kai nuvažiuosime į Gdanską, į Lenkiją, kad aš galiu dar tris kartus pralaukti lėšų Lietuvai, bet kad išloštume Gdanską su pasaulyje. Jeigu dar turėsit klausimų, tai klauskite. Treneriu, koks jausmas prie porą metų jūs stovėjote kitoj barakado pusėje prie solo? Jausmas. Žaisti prie savo? Taip, nežinau, mes spekuliuokim tą temą. 91 metais nesigirsiu, kaip ir daugelis, buvo vienas iš tų, gal ne prie savo stovėjo, bet čia buvo televizijos. Jeigu reiks ir vėl ateis, ir vėl stovėsiu. Čia yra krepšinis, čia šiek tiek, kaip pasakyti. Nėra taip, kad Lietuvoje nieko nebūtų ir aš tas paskutinis treneris, kuris ten galiu išgelbėti ir aš nestoju ten. Nu, supraskit mane, galbūt iš žmogiškos pusės. Aš gaunu čia tai, ko aš negaučiau, kaip pasakyti, aš čia vyr treneris, aš įgyvendinu, aš klystu, aš mokausi, aš dirbu. Visas iš tos pusės. O kaip pasakyti, taip kaip aš gimiau lietuvis, taip ir numirsiu lietuvis, aš neketinu keisti pilietybės. Ir šitą puikiausiai supranta mano kolegos ir visi ten. Ir, nu, jausmas aišku toks, nu, prieštaringas, bet ką darysi, gyvenime visai buvo.
Gyvenime būna visai. Mes augom, aš turiu vyresnį brolį, kuris irgi, sakysim, paskatino, todėl, kad jisai pradėjo. Aš kaip tas mažėlis, aš visada norėjau prieš jį laimėti. Buvo nelygios, aišku, jėgos, bet kažkada užaugom ir taip atsitiko, kad brolis vienoje komandoje, o aš kitoje komandoje. Tos komandos žaidžia tarpusavį. Tai dabar, kad brolis žaidžia toje komandoje, aš turiu nusileisti. Tada, nežinau, tada galbūt man reikia kitaip, kažko kitų užsimiskas. Treneris svarbiausiais rungtynių momentais Lietuvos rinktinė naudoja labai aukštą penketą, visi virš 2 metrų. Kaip jum pasirodė tas aukštas Lietuvių penketas? Žinote, aš irgi būčiau naudojęs. Mes neturim tokio aukštą. Mes stengiamės išnaudoti tai, ką mes turim. O aišku, Lietuvos rinktinė irgi pirmos rungtynės jie sužaidė puikiai. Sakyčiau, gerai, vis dėlto tai pirmos rungtynės yra. Aš manau, kad tai tik ir gerės. Ir Linas man šiandien pridarė daug galų. Tokiais momentais, kur sunku buvo. Dar prašom klausimą. Trenerį, Lietuvos rinktynėje tokia opiausia problema į žaidėjai. Kaip jūs įvertintumėt į žaidėjų Lietuvos komandos žaidėjų? Žiūrint į klaidas, tai aš nežinau, kas ką čia yra problema. Ar Latvijos rinktynė, ar Lietuvos. Nu, treneriai dirba, toks ir mūsų darbas, užkaišyti tas spragas. Ir sakysim, ir Krista pasisimėtė. Aš manau, kad gerės, turi gerėti, bet penkios klaidės. Aišku, aš jau sakiau čia prieš rungtynes, kažkas iš jūsų kolegų klausimas, kaip ten yra, sunku pakeisti Jasikevičių, sunku pakeisti Kaukėną ir Šiškauską, sunku, taip iš karto bumelį pakeisim. Bet yra tie vyrai, aš manau, kad tie vyrai padarė tokį darbą, normalų darbą atliko, normalų darbą. Kai tas išėjęs tritaškį įsūdėmės tam klaidą. Mūsų ir taip kiti, ir mažutis ten gerklė kabinosi taip, kad ką jie gali, ką jie daro. Irgi. Aš manau, kad jie šiandien bent aš labai tokios didelės problemos nemačiau. Treneri, kaip Latvijoje yra suprantamas tas šūkis dabar arba niekada Europos čempionato medaliais? Reikia ironijos. Aš manau, kad tai yra geras šūkis. Man patinka tas šūkis. Tai yra geras šūkis, vyrai įsidegė. Tai yra maksimalistinis. Ir nieko čia blogo, jeigu mes visi kažkur tai širdies gilumoje tą svajojame. Ne, blogai. Ko ten važiuoti, jeigu mes galvosim tik tai, kad ten kažkur tai galvone. Ką mes galvojame, tai čia mes žiūrim, kaip sakiau, žingsnis po žingsnio. Pirmas rungtynės Rusija, antras rungtynės greičiausiai Prancūzija ir trečias Vokietija. Va, mūsų yra aiškus tikslas. O paskui žiūrėsime.